kanyo. Nung nakapag mama, yari talo dyan ni dulo po, ni dulo po, na ni dyan ang kanyang pagpagpagia, kapungjan, at ang pagpagpagin nyo ba na si kanyang pagpagpagin, bawaan na si Diyong ito, lagi ba kayo kumupauli. Yung terakhir, ini sepukawan, ini sepukawan. Jadi kapungjan untuk keluarga bisa, syukur alhamdulillah kepada yang maha kuasa, bahwa beliau menerima rezeki yang sudah dikasihkan oleh kažkokia šventė vyksta. Čia visos šventės realiai ant gatvės čia. Užvakar, kai važiavau prieš laisvadienį. Tokia pusė gatvės uždengta cerata, padaryta terasa. Ir taip, ta prasme, nuo gatvės ir į vidinį kiemą, o kažkokio namo. Bet viskas aplinkui užtverta, uždengta ir tolumojų generatorius veikia, burzgia, pajungta elektra, muzika, kala. Taip labai įdomiai. Ir panaši buvo irgi taip pat išdėliota viskas, buvo vestuvės. Tai viskas realiai vyksta ant gatvės miestelį. Šiandien iš tiesų visa diena bus minimas ne pagal pagrindinių kelių. Pasižiūrėjau, kad aš maršrutą pasidėliojęs tiesiai palei vandenyną, tai todėl bus mažai sukilimo, kas lengvina dieną šiandien ir manau automatiškai mažiau visokių fūrų ir pačių vietinių, tai bus šiandien tokia fun dienelė. Tai kažkur pradėjo cipti mano tašės, atrodo toks. Man atrodo šią tašę kažkur trinasi. Reikės apeit pasižiūrėti, nes blemački nervina jau tas garsas. Čia užsiroviau ant akmenuoto kelio. Va to ir pajūris. Bet to biški vidu. Taip, kojas nedega, nes nėra sukilimo. Bet dviračiai tai tokie akmenukai ne patys geriausi draugai. Bet pasitaiko tokių protarpių ir lygesnio kelio. Va, vandenynas ošia. Džunglės. Aš į molingą kelią. Nu, gal dar iššoksi kokį geresnį. Kilometrų, taip prasikalatojau. Tada pravažiavau miestelį, jau kažko tikėdamasis geresnio. Tai ten buvo tas kaimelis kokia 300 metrų, pakankamai visai gerai asfaltuoto keliuko. Ir paskui vėl 12 kilometrų tokio kelio.
Bet aš jau šito kelio pabaigoj, liko kilometras ir kažkoksai nusukimas. Ar galima tikėtis geresnio keliuko? Dar sunku pasakyti. Išlaukim to kilometro. Aš biškį prieš eismą važiuoju, nes čia nais geresnis kelias. Bet kas gerai, kad čia mažai motorolerių. Mažai eismo, o jeigu jo ir yra, tai pats transportas šiandien labai irgi lietai važiuoja. Tiek sunkvežimiai, tiek motoroleriai lietai važiuoja, nes kelias tikrai ne kažką. Tai bent garso užterštumo nėra čia. Vėsiau, nes nėra betonkės tiek aplinkui ir tiek po manim nėra betonkės. Ir sukilimo nėra. Tik tais šiaip kalatojas. Pravažiavau vėl 200-300 metrų asfalto po to posūkio ir vėl prasidėjo toksai, bet šį kartą jau su asfalto kelio likučiais, tai gal visai nieko. Nu, bet už kokių 10-20 km jau artėsiu labiau prie miesto, tai tikėtina, kad bus padaresni keliai. Čia buliukai. Karvutės. Drąsios. Ne visos. Nu, brolužiai. Ir draugai, jūsų sveikatą tik padarė prie akių. Bet vis tiek supakavo. Įdomus mąstymas. Tai žodžiu, galiausiai išvažiavau iš to tarkos į kažkokį jau aiškesnį keliuką. Ir taip aplinkui žiūriu blembački. Tokie prabangesni namukai, kiemai gražesni. Nu, matosi toks biškiai turtingųjų kvartalėlis čia jų mastelyje. Namai jau su garažais ir panašiai. Nu, galvoju, reikia gal čia bandyti ieškoti, kur prisėst pasikrauti. Nes esmė tokia, kad mano kompas miręs ir kompo powerbankas irgi jau išsikrovęs. Aš vlogą sumontavęs, bet išsikrovę. Tai reikia pakrauti. Tai galvoju, kur galiu pavalgyti ir tuo pačiu pasikrauti. Ir tai pagalvojau, jeigu jau toks biški šustresnis kvartalas, plius žmonių čia beveik nėra, tai galvoju, gal nebus tokia išprotė, kad kur atvažiuoji, ten tave apspinta vaikai, rėkauja jausi, hei ir panašiai. Ir iš tiesų neprašoviu, tai atvažiavau čia toks va, vaikinukas pasitiko, viskas normaliai, neišaukė nei ką, pasakė, kad tik tais dėjo kokteilį galiu padaryti, nėra maisto, skor galiu pasikrauti, jo, sako, jokių problemų. Tai va, čia uždėjau krautis ir powerbankus ir laptopėlį, tai kokiu pusvalanduką pasilsėsiu. Negalėsiu užbaigti kelimo vlogo. Dar porą kokteilių šausiu. Iš tiesų tas žvirkeliukas biškė plėtino mane, tai nesitikėjau, kad bus toksai jau labai kuklus kelias, nu bet taip jau būna. Nu, ant saulutės jau kem 6. Neblogai. Kiem šešiant saulės. Ką pastebėjau, kai buvo tie nudegimai man, taip pat nebuvo tik tais riešai. Dabar puslelės jau pradėjo darytis ir ant rankų. Tas senas įdegis. Ir visai gražios puslelės ant blauzdos. Žodžiu, hebrytė mano kulička puslius dabar. Bet turiu pribažinti, jau 30 laipsnių man visiškai įveikiama. Jau, ta prasme, pakankamai komfortiškai jaučiuosi ant 31-32 laipsnių. Tai turbūt čia pažanga. Bet kem 6. Dar tiek nepripratau. Nu ką, mušam rekordus? 50 laipsnių. Čia jau stipru.
čia vis tikrųjų. Eik tu savo. Okay, thanks. Ciao, bye. Iš karto atsigavau, jau biškį temperatūrą pakrito iki 36. Tai viskas ok. Kompas pasikrovė 50%. Gerai, tas kraunasi lightning laidas. Bet turiu dabar jau pusę 5. Tai gerą valandėlę minimu ir turiu kažkur stoti. Tikiuosi spėsiu iki vandenyno, nes norėtųsi apsiplauti bent kojas, nes visas aplipusias visokių smėliukų ir šiaip lipnutis aš. Nu, bet čia visi lipnučiai. Kaip pas Vytautą buvau pas jį viešnagiai, tai aš klausiau Nijo, sako, kaip vietiniai prakaituoja, ar jie jau pripratė prie šito karščio, jo, sako, prakaituoja. Vieni mažiau, kiti daugiau. Bet prakaituoja, čia visiems visiška norma. O muzikos... O, čia rimta baladė. Vaikai žaidžia. Jau ne vieną tokią paukštidę pravažiavęs aš. Tai nežinau, jie čionai saugina taip, tos paukštukus. Dar vis prastas kelias. Jo, ne kažką. Dviračio laužimas. Būtų tušės, tai kita kalba, bet kai dviratis sveria 50 kg, tai... Realiai kiekvienas akmuo gali būti lemtingas ir koks lūžė špikis atsiras, paskui ratas kaušas gaunasi, tempinėk špikius, aišku turiu, bet labai nenori šitos procedūros. Tai. Maldos sekmadieniai šiai intensyviai vyksta. Galva dar kaliau į stogelį, tai gerai, kad su šalmu jau padėjo. Nu, saulė nusileis už 3 minučių, tai su prieblanda būsiu ant paplūdimio, matysim kaip seksis, dar yra biškį kilometražo. Bet jau iššoku normalų kelią, tai visa energija, kuri užsikaupė kaimyniau per tarką, dabar čia galiu išlieti, tai neblogai minasi, bet vis tiek, pusų valanduko truko. Tada būčiau tikrai su saulutė atvaręs vietą.
Jo, šiandien judesys, visi meldžiasi, sekmadienis. Čia visą laiką sekmadieniais daugiau meldžiasi ir ilgiau, tai patys matė, ten hebrom susirenka visi kaimeliai. Okei, nepaleidžiam. Uhuhu! Jei, pajūris. Čia kažkaip, žinokit, saulė biški vėliau leidžiasi. Tai matomai, valstybė didelė, tai yra ta dar kažkokia skalė, tas laiko keitimasis. Saulė jau pasiekė horizontą. Žinau, kad Balyje tai lygiai 6, o dabar yra 6.37. Nu tai prieš kokias 5 minutės pasiekė, tai pusvalandukų skiriasi nuo Balio. Ir tikėtina, gal tada skirsis ir toliau važiuojant man į šiaurę. Kas yra gerai, ilgesnė diena. O čia taip labai įdomiai, yra keliukas tenais, ten šlaubaumas, bet kaip ir galima jį pravažiuoti ir motoroleriam. Bet visiškai nėra čionais jokio eismo, o nuo priešingoj pusėj tenais visokio barai. Tai mano planas iš tiesų susiras, kur aš galiu pernakvoti. Ir grįšiu tenais į tą maišalinę pavalgyti, nes alkanas, ir paskui vėl čionais grįšiu statytis palapinės. Dabar tiesiog noriu apsišiukštinėti, kas ir kaip čionais. Ant betonkės nelabai čia norėčiau miegoti, bet švaru. Čionais tikrai išvalytas paplūdimys. Čia kažkokie vietiniai. Čia vietinis tinklas traukia. Čia atrodo molo pabaiga. Jo. Čia atrodo pabaiga. Kur čia man apsistot? Realiai, tai galiu čia nais ir už to bordiūro. Ant smėliuko. Nu. Čia tikrai žmogus joksai neprieis. Ta prasme, gali prieiti tik tada, jeigu praeis visą šitą pakrantę. O tokių nelabai. Žmonės gantingų čia nais. Tai čia kaip ir opcija. Galima bandyti tenais ant žolytės. Hai. Bet ten įteka upė, tai tas vanduo nebuvo švarus. Čia švaresnis vanduo. Maudytis čia geriau būtų. Stovyklaut, ant žolės geriau būtų. Bet manau, čia mažiau akių užklys ant manęs, negu aš tenais, jeigu stosiu. Ten žvėjai, matau, irgi įsikūrė, žvėjoja, tai vėl prasidės ta pati dainelė Hey Mister, Hey Mister. Vos nežiūrės, kur tai ne kakų daryti mišką. Jo, tai manau, čia nais nusimėsiu, dviratį paskui persimėsiu tuščią, kaip bus lengvutis. Ir tiek žinių, varom pavalgyti. Nu štai vaizdas į saulėlydį. Staliukai tušti. Kai kur pilni, kai kur tušti. Čia atrodo užsisakiau maistą. Atrodo užsisakiau. Pirštu pabaksnojau, ką noriu, tai atrodo suprato. Oi, faina vieta. Tai čionais yra miestas, tuoj pasakysiu aš jums. Čia yra beje Long Beach, vadinasi. Bengkulu. Bengkulu miestas, tai nemažas visai. Ir aš įsikursiu jo va čia pašoniai. Tai čia kažkoks jo tikrai parkas ar rezervatas yra, todėl nelabai čia žmonių yra. Tai va visas veiksmas vyksta čionais, pavalgau ir grįžtu čia statytis palapinės. Nusimaudysiu. Jo, nemažas miestas visai. Nu pasikratėm šiandien, pasikratėm. Bet 115 km surinkau. Neblogai. Nu turim čia va kažkokią silbytę, kokteiliuką. Tikiuosi, nu aišku, čia bus aštru, bet išgyvensiu. Bon apetito. Vakarienė baigta. Nu va, štai kaip mano surlekas atrodo po šiandienos balų. Matė pasaulio. Matė Indonezijos. Gal reikės sušokti rytoj kokią plovyklą. Čia šiaip nemažai jų. Biškį prapūsti.
Nes rytoj kaip ir jau asfaltuotas kelias, tai jau nebesimozos tas dviratukas. Nebent ateis gera liūtis, tai viską nuplaus. Aš esi irgi taip pasitaškę. Nu bet ką, tokia kelionė, čia nereikia tikėtis lygaus tą kelio va tokio ir 10 000 kilometrų tokių. Taip nebūna. Gerai, einu ten statytis palapinę. O, ir draugužis prisistatė. Hey, Mr. Crab. Nebijok, neskriausiu. Geras. Žinok, vandenynas tai ne čia. Jis už šito bordiūro. Nelabai tau čia pavyks. Duok, perkelsiu už tai. Varyk. Hei, hei, hei. Kojytės švarios, nuplautos ir nudegusios. Kaip tik šiandien tiko su savim pasišnekėjau, kartais pasišneku, kad šita blauzdos dalis, apskritai blauzda, gauna daugiausiai purvo per visą dieną, tai paskui vakarais labai niešti. Tai reikia gerai nuplauti, kad biškiai bent tiek odai atsidėkoti. Nes jo, nuo pat kulniukų iki kelienio. Tai purvas, smėlis, viskas limpa, nes čia prakaituota žiauriai. Tai žodžiu, visas chlamas sueina ant blauzdų. Nu ir žinoma rankos paskui. Beje, čia mano maišiukas, tai aš jį paskui susirinksiu. Padariau techniką, naudojau ne butelį vandens nusiplaut smėlį, o tiesiog maišiuką pasisėmiau vandens, kas realiai truko 5 kart greičiau negu butelį prisisemt vandens. Ir čia atėjau, įkišau vieną koją, padėjau vidų, kitą koją ir viskas, abi dvi švarios kojos. Tai labai greitas procesas, o smėlis geriau nusivalo, negu tiesiog pilant iš butelio vandenį. Tai maišiukas good. Taip pat žvejas man davė tokį losjoną, tai išbandžiau. Ne losjonas, bet čia toksai... Nu jo, lotion. Kažkoksai... Ai, tai padačiai net nuo vabžių padeda. Tai išsitepiau, ką žinau, kojas, galvau, biškį reikia duoti jiems polisio. Rankas išsitepiau, tai visai malonus kvapas. Nu, kaip ir nėra uodų. Bet aš nežinau, čia tikrai nuodų, bet rodo tepti pėdas ir rankas. Tai ir padariau. Na ir šiandien gražų skaičiai, 117. Vidurkis, žinoma, mažas, nes... Patys matėt, kiek kalatojausi. Paskui jau didinau jį, bet nepavyko daug padidinti. Ilgokas minimo 7,5 valandos. Sukilimas tai mažas. Panašiai kaip Suomijoj. Kartais Suomijoj būdavo per 100 km tik tais 90 metrų sukilimas. Nu, bet čia tik pietų Suomijoj. Nu, susidaro atrodo kaip pamuštynių. Tai va, bičiuliai, gerai, einu ilsėtis, nu, pradžiai dar vlogas sumontuot, tada ilsėtis ir rytoj užsuksiu, manau, į vaistinę, čia didelis miestas, tai gal rasiu normalaus kalio ir magnio, plus gal turės kažką nuo mano tom puslelėm gydyti, kažkokiu gal kremuku, nes dabar tiesiog kremą naudoju nuo saulės. Nu, jisai padeda, bet ne tiek.
kiek gal kitas padėtų šitas dalykas ir gal dviratuką nuplausiu, tai kokią nors plovyklą susirasiu. Jei ne, tai tiesiog minsiu toliau, vis tiek. Anksčiau ir vėliau pradės lyti, o kai lis, tai viską nuplaus. Bet kokiu atveju. Tai ačiū, kad buvot, ačiū, kad prenumeruojat, po truputį judam link 90 tūkstančių. Tikrai smagu, kad jums taip viskas įdomu ir patinka. Man irgi įdomu. Tik tais dar reikia man tvarkyti su temperatūrom, bet va jau sakau, plus 30 man jau įveikiama, bet kai 50 kepina, tai dar ne mano kategorija. Gerai, čiau.